atspalvių keitimas. Spaudžiame meniu juostoje komandą File, Open, atveriame reikiamą redaguoti nuotrauką ar paveikslėlį. Naudojame komandą Image, Adjustments, Levels, norėdami pakeisti paveikslėlio atspalvius. Naudojame kanalą RGB, pakeisdami į raudoną, žalią ar mėlyną atspalvius. Nustatome reikiamus įvesties lygius, naudodami rodiklėles ir reikiamus parametrus. Naudojame išvesties lygius, nustatome reikiamus parametrus. Atlikus norimus pakeitimus, spaudžiame OK. Tvarkydami nuotraukos ryškumą ir kontrastą, spaudžiame komandą Image, Adjustments, Brightness ir Contrast. Nustatome reikiamą šviesumo lygį ir kontrasto lygį. Atlikus nustatymų pakeitimus, spaudžiame OK. Redaguotą nuotrauką išsaugome, spausdami meniu File, Save As ir nurodydami formatą JPG arba PNG. Išsaugota ir įrašyta nuotrauka pateikiame į nurodytą atsiskaitymo vietą.